Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugsėjo mėnesio prognozę. Ją reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai detalų mėnesio vaizdą, kokie įvykiai jūsų laukia. Idealiausiu atveju, jeigu norite labai detalios, naudingos prognozės, tai rekomenduoju pasiimti kažkokią tai labai gražią užrašinę, pasižiūrėti savo prognozę mėnesiui būtent pagal 3 pozicijas ir kiekvienai savaitei užsirašyti raktinius žodžius, būtent kokios kortos krenta, aš visada paminiu, ką jos reiškia, kokie raktiniai žodžiai. Tai vat užsirašyti juos, tuomet nueiti ir pasiklausyti pilnaties ir jaunaties prognozės, taipogi pagal savo 3 pozicijas. Ten bus irgi po vieną raktinį žodį, juos irgi užsirašyti į užrašinę atitinkamose savaitėse ir jūs gausite labai detalų paveikslą ir tuomet jums bus žymiai aiškiau, kur turi keliauti jūsų dėmesys, kur reikia jūsų didžiausio sąmoningumo ir kaip priimti teisingus sprendimus būtent tą laikotarpį. Na ir pagaliau noriu pradžiuginti, kad rugsėjo mėnesį Merkurijus jau nebekeliaus atgal, jisai nebebus retrogradinis, jisai pradeda judėti į priekį, tai reiškia mūsų dėmesys, koncentracija žymiai pagerėja, mes pagaliau galime atlikti savo darbus efektyviai, mūsų planai pagaliau eina kaip per sviestą, nebėra netikėtų trikdžių. Technikos gedimai bus retesni, na ir komunikacija su aplinkiniais žymiai sušvelnės, pagerės ir palengvės. Nebebus bereikalingų konfliktų, nebebus kažkokių tais erzinančių nesusipratimų. Na ir kaip visada mano dėkingumas keliauja jums, be jūsų tokio aktyvumo, įsitraukimo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų. Taip kad didelis ačiū Jums. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o tie, kas norėtų pabendrauti su manimi daugiau, užsisakyti asmeninės konsultacijas, asmeninės ateities prognozes, sužinoti papildomos naudingos informacijos ar pamatyti tam tikrą turinį anksčiau laiko, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams rugsėjo 1 savaitę. Bei vienas patarimas ožiaragiams apie jau rugsėjo mėnesį. Ir viena mėnulio žinutė ožiaragiams apie jau rugsėjo mėnesį. Ožiaragiai, norėčiau pradėti nuo jūsų mėnesio patarimo. Jums iškrenta lazdų penketas ir jisai sako, kad rugsėjis gali būti pilnas tam tikrų susidūrimų, tiek išorinių, tiek vidinių, kurie gali jūs labai subrandinti, išauginti, ypatingai gali išauginti jūsų emocinį intelektą, kadangi jūs esate žemės ženklas, jums būna sudėtinga su savo jausmais, taip, juos išreikšti laiku ir vietoje, kilus kažkokiai tai problemai, neužsidaryti savyje, o būtent iškomunikuoti kitam asmeniui, taip. Tai vat šis mėnuo jūs gali išmokyti šiek tiek kitaip valdyti su savo emocijom ir tai jums bus labai į naudą, nes ir jūsų mėnulio žinutė iškritusi, žinojimas ateina mokantis, išmintis gyvenant. Tai vat būtent čia bus tas mėnuo, kai jūs galite sukaupti daug išminties per gyvenimiškas situacijas, kurios jūs gali labai išauginti. Ir kiekviena savaitė pas jūs yra labai graži, bet su tam tikrais tokiais kabliukais, būtent tais emociniais kabliukais, ir jeigu jūs sąmoningai
praeisite tą kiekvieną savaitę, jūs galite pamatyti, kaip jūs visiškai kitaip pradedate tvarkytis su emocijomis ir galbūt net išspręsti tam tikras komunikacijos problemas kilusias su šeimos nariais, antrąja puse ar kitais jums svarbiais žmonėmis. Pirmoji savaitė jums iškrenta taurių dvejetas. Taurių dvejetas rodo dviejų žmonių stiprų ryšį. Taurės reprezentuoja būtent emocinį ryšį tarp tų dviejų žmonių, kai galima pasikreipti pagalbos ir ta pagalba bus suteikta, tai gali būti ir verslo partneriai, ir šeimos narys, ir antroji pusė. Ir šalia iškrenta jums tas būtent kabliukas, taip, monetų penketas, kuris dažniausiai reprezentuoja tam tikrą praradimo jausmą. Tai gali reprezentuoti prastą sveikatą, tai gali reprezentuoti pinigų trūkumą ir moteris liūdi taip, nes jinai susifokusavusi į tuos nepriteklius, bet šitos kortos kartu sudėjus rodo, kad jeigu jums bus blogai, nebijokite paprašyti pagalbos, ta pagalba bus suteikta. Atsiras tas žmogus, kuris atskubės į pagalbą, čia jums yra pamoka išmokti laiku komunikuoti savo jausmus, taip juos išreikšti. Jeigu pas jūs viskas gerai, pas jūs nėra, pavyzdžiui, nebus nei kokių sveikatos negalavimų, peršalimų ir su pinigais viskas gerai, ir dvasiškai jūs nesate pasimetę, turite savo tikslą ir einate jo link, tai turite atkreipti dėmesį į žmones, kurie yra šalia jūsų. Galbūt kažkas būtent jausis taip, kaip jaučiasi šita mergina ir jums tuomet reikia atskubėti tam žmogui į pagalbą, taip būti tuo emociniu ramsčiu. Tai pirmąją savaitę jums gali būti pamoka būtent arba paprašyti pagalbos išmokti, arba laiku pas kitą atskubėti ir suteikti tą pagalbą. Na ir šalia jums dar iškrenta taurių dama, šita moteris gali būti pagal zodiako ženklą vandens stichijos, skorpionas, vėžys, žuvis, arba šita moteris tiesiog tokio ramaus charakterio būdo, jinai turi aukštą emocinį intelektą, su ja galima būtent pakalbėti apie jausmus, atsiverti, jinai yra labai empatiška, visada supranta jūsų situaciją, ją įsijaučia ir gali su jumis tiek paverkti, tiek užjausti, tiek duoti labai protingą patarimą, taip. Tai jinai ir gali būti tas emocinis ramstis arba ta moteris, kuriai pirmąją savaitę gali reikėti pagalbos, tai taipogi nenusisukite nuo žmonių, kuriems gali prireikti jūsų ramsčio. Šita moteris ir pagal profesiją gali būti, pavyzdžiui, psichologė, psichoterapeutė, astrologė, tarologė, numerologė, gydytoja. Visos moteris, kurios labiau susijusios su emocijom, taip, emocijų analize. Tai pirmąją savaitę tas jūsų penketukas bus būtent štai čia monetų penketas. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta dvi finansinės labai gražios kortos, tai yra monetų dešimtis ir monetų tūzas. Monetų dešimtis rodo aukštus finansus arba kažką, kas susijęs su šeima ir finansais. Tai gali būti šeimos verslas, šeimos būstas, šeimos automobilis, kažkoksai tai šeimos draudimas, šeimos santaupos, paveldėjimo klausimas, viskas, kas susiję su ilgaamžiškumu, keliomis kartomis, finansais, turtu. Na, o monetų tūzas kaip tik reprezentuoja pradžią. Taip, mes turime čia jau tokį didžiulį rezultatą ir šalia jo mes turime pradžią. Mes turime čia kaip ir galutinį kažkokį rezultatą, pabaigą, o čia mes jau turime kažką tai švaraus ir naujo. Ir mes matome, kad yra pasėjama sėkla ir pradeda dygti augalėlis, taip. Tai taurių tūzas kaip tik rodo naujas finansinės galimybes, perspektyvas, kurios gali padėti stiprų pamatą. Tai gali būti tiek naujos studijos, tiek taupimo pradžia, tiek investavimo pradžia,
tiek kažkoksai tai sėkmingas pirkinys ar kažkoksai tai sėkmingas pardavimas, gali būti naujo darbo pradžia arba papildomo darbo pradžia arba kažkokio tai verslo atidarimas, bet tarp šitų dviejų kortų finansinių irgi yra vienas kabliukas, tai yra didysis arkanas pakabintasis. Mergina kaba aukštyn kojom, tai yra pauzės korta, kuri rodo, kad galbūt teks sustoti antrą savaitę, kad ir kokius jūs planus beturėtumėt. Taipogi, jeigu esi aukštyn galva, kraujas suteka į galvą, reikia neskubėti žengti žingsnio, o labai racionaliai apmąstyti, pagalvoti, ar tai tikrai yra, ko aš noriu, kaip man geriau viską susiplanuoti. Negalima daryti nieko iš inercijos, tai turi būti toks pirmas susitarimas su savimi, kad ar tikrai aš noriu ir ar tikrai reikia tai daryti. Na ir tuo pačiu šita korta kviečia jūs pakeisti požiūrio kampą. Galbūt jūs turit kažkokią tai situaciją susijusią su šeima ar su šeimos turtais, finansinė padėtimi ir jum galbūt atrodo, kad nėra išeities, yra finansinė problema, taip, ir yra galbūt atsakomybė už šeimą ir jūs pergyvena dėl finansų ir šita korta jums pasako, turite keisti požiūrio kampą, pasižiūrėti pavyzdžiui aukštyn kojom ir tuomet jūs galite išvysti tą galimybę, kurios iki to laiko nepastebėjote, taip. Kitaip sakant, pasižiūrėti iš už savo komforto zonos ribų. Pakabintasis taipogi gali reprezentuoti pasiaukojimą, galbūt kažkam bus pasiaukojimas dėl to naujo projekto, taip, galbūt jūs paaukosite savo laisvą laiką, savo investicijas, kažką tais paaukosite, kad tik tai jūs turėtumėte tą gerą finansinį rezultatą. Ir taipogi pakabintasis rodo, kad veiksmas trunka tam tikrą fiksuotą periodo laiką. Pavyzdžiui, kaip 9 mėnesius kūdikėlis yra išnešiojamas įsčiose, tai tai yra fiksuotas laikas, kurį nepaskubėsi į priekį, taip. Tos 9 mėnesius yra ta pakabinta situacija, kad ar tu norėtum, kad kažkas vystytųsi greičiau, ar nenorėtum, bet yra 9 mėnesiai ir tu to nepakeisi. Tai šiuo atveju gali būti, kad pavyzdžiui kažkoksai tai pardavimo reikalas užtrunka tam tikrą periodo laiką, ar pirkimo paieškos užtrunka, ar verslo įsteigimas užtrunka, ar tai yra naujos studijos galbūt susijusios su jūsų ateities geromis perspektyvomis, ar kažkaip susiję tos studijos su jūsų šeima, galbūt iš kartos į kartą renkamos tos pačios žinios, taip. Ir vėlgi tas periodas bus fiksuotas, pavyzdžiui, 4 metai, 3 metai ar porą metų studijų. Tai antrąją savaitę vėlgi ar kažkokie šeimos reikalai, ar kažkokie turto reikalai. Ir vėlgi reikia išmokti, nurimti, paanalizuoti situaciją iš kito kampo. Jeigu reikės, gali būti ir pasiaukoti. Tarp kitko mes matome tą pasiaukojimą tiek čia, taip, čia galbūt suteikti kažkam emocinę paramą, komfortą, čia taipogi pasiaukoti kažkaip tais ar dėl savo šeimos, ar dėl geros finansinės padėties, taip, mąstyti ne tik apie save, nes pakabintasis dažniausiai reprezentuoja slaugytojus, žmonės, kurie pašvenčia savo laiką kitiems, kuriems jų energijos ir pagalbos labai reikia. Tai tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę yra tokie kabliukai, nors kitos kortos yra labai nuostabios ir pozityvios, taip. Ir viskas einasi gerai, tik jūs turite prisiminti tas pamokas ir sąmoningai laiku save sukontroliuoti, kad jūs pamatytumėt tą šviesą tunelio gale, kad jūs pamatytumėt sprendimą. Tuomet 3 savaitę jums iškrenta didysis arkanas Saulė ir tai yra pati pozityviausia korta iš visos kortų kaladės. Saulė reiškia viską, kas yra gražu. Tai yra finansinė gausa, tai yra statuso pakilimas, tai yra matomumas, žinomumas, gera nuotaika, graži išvaizda, šarmas, kuris traukia kitų žmonių akį. Taipogi tai yra dienos korta,
viskas matosi aiškiai, dėl to turėtų būti kažkokios situacijos aiškumas galbūt, kurioje to aiškumo nebuvo, taip. Galbūt kažkam šita korta tiesiog banaliai reprezentuos saulėtą dieną, galbūt nukeliausite į kažkokius tai saulėtus kraštus, taip, pasimėgausite saulės spinduliais, o galbūt nusipirksite saulėgrąžų, na, įvairiausios va tokios situacijos, bet šiaip viskas susijęs su pozityvu. Ir šalia jums iškrenta didysis arkanas įsimylėliai ir jinai jums irgi gali reprezentuoti arba poros ryšį, nesvarbu ar tai asmeniniai santykiai, ar tai darbiniai santykiai, arba taipogi įsimylėliai gali reprezentuoti pasirinkimą vieną iš dviejų. Tai jeigu jums reikės rinktis, panašu, kad jūs išsirinksite teisingai, nes jums krenta saulės korta, kuri viską nušviečia aiškiai, taip situacija tampa pilnai suvokiama ir žinoma. Na ir taipogi įsimylėliai yra dvynių korta, kuri gali reprezentuoti pirkimo pardavimo sutartis. Tai yra gerų pardavėjų korta, kai jūs galite kažką sėkmingai nusipirkti ar sėkmingai parduoti. Bet vėlgi yra vienas kabliukas, tai yra kardų septynetas. Kardų septynetas mes matome yra nakties korta, tai reiškia kažkas neaiškaus vyksta. Kardų septynetas gali rodyti nelegalius dalykus, sukčiavimą. Galbūt jums ateis toks noras pasielgti nesąžiningai, kad tik, pavyzdžiui, užsidirbti ar kad tik gauti savo kažkokios naudos. Tai tuomet ta saulės korta rodo, kad elkite sąžiningai pagal aukštą moralę, nes saulės korta anksčiau ar vėliau apšvies jūsų tą nesąžiningą elgesį ir jums bus tai nenaudinga, taip. Ypatingai čia gali būti kažkokie tais nešvarūs reikalai susiję su pirkimo pardavimu, su tam tikrais pasirinkimais, galbūt jūs negalėjote pasirinkti, nes jums buvo tam tikros detalės neaiškios, kažkas galėjo kažką kalbėti ar planuoti už jūsų nugaros, bet jūs to nežinojote, čia gali ateiti nušvitimas. Tai jeigu jums tik tai ateis va toks noras elgtis pagal žemą moralę, nesąžiningai, tai jūsų užduotis bus sukontroliuoti tą impulsą, sutvardyti ir pamiršti tą mintį. Iš kitos pusės čia gali būti, kad jums kažkas pavydės ar kažkas kalbės už jūsų nugaros. Tai trečią savaitę jūs galite sužinoti tam tikrų naujienų būtent kas ir ką kalba už jūsų nugaros, nes iš tamsos einama į šviesą, taip, ta informacija gali būti jums žinoma. Ir taipogi tai gali būti sukčiai, tai labai tiesiog pasisaugokite, kad niekas nepavogtų nei fizinio jūsų kažkokio tai turto, nei internete, taip, kažkokių tai jūsų slaptažodžių, duomenų prie jūsų banko sąskaitų, tai va šito labai pasisaugokit. Bet apskritai tai gali būti, pavyzdžiui, kad saulė švies pas jūs santykių temoje ir kažkokie žmonės iš šalies jūs stebės ir gali pavydėti, kad jums taip sekasi, taip. Tai tiesiog džiaukitės, jeigu tai elementariai tiesiog pavyduoliai, tai einate teisingų kelių. Jeigu tai yra kabliukas būtent jums, kad jūs susimanysit kažką daryti nešvariai, meskite mintį į šalį. Na, o jeigu kažkas kitas norės jūs apgauti, tiesiog atidžiau skaitykite SMS žinutes, elektroninius laiškus ir bet kam neatsiliepkite, nes irgi galite pakliūti sukčiams į rankas. Jūsų mėnuo apskritai gali būti labai susijęs su santykiais, jeigu jūs esate jau santykiuose ir tai yra jums aktuali tema ir jūs juos plėtojate, tai vat panašu, kad jūs mokysitės, kaip atsiverti vienas kitam, kaip laiku ištiesti ranką vienas kitam, kaip pamatyti kito žmogaus perspektyvą, net jeigu tau ir atrodo nelogiška, ką jisai sako, taip, tai jūs galite santykiuose labai labai paaugti, bet kažkam tai gali būti būtent kitokio tipo bendradarbiavimas arba finansinė sritis. Na ir paskutinėje savaitė jums iškrenta vėlgi nuostabios kortos, imperatorienė,
Tai yra gausos korta, tai yra nėštumo korta, moteriškumo korta, rūpesčio korta. Galite turėti šalia savęs tokią moterį, kuri pasirūpins jumis, išties pagalbos ranką. Tai gali būti moteris kurianti jaukumą ir šeimos židinį. Jeigu jūs esate moteris, tai greičiausiai čia būsite jūs ir jūs būsite labai ramioje energetikoje paskutinėje savaitėje, jūs norėsite pasirūpinti artimaisiais, jūs norėsite palepinti save, jūs norėsite atsipūsti, jūs norėsite susijungti su gamta, pajausti tą ramią laiko tėkmę, taip. Ir šalia iškrenta taurių tūzas rodo naujas emocinės pradžias, galbūt išsigydėte savo žaizdas kažkokias emocinės, ateina naujas etapas pozityvus, džiaugsmingas, tai gali rodyti ir kažkokią labai džiugią naujieną, galbūt susijusią su šia imperatoriene, tai gali būti ir būtent prisipažinimas meilėje ir sužadėtuvės ir vestuvės ir kitokios situacijos, kurios gali perkelti santykius į naują lygį. Imperatorienė pas mus, kaip ir minėjau, yra motinystės korta, tai galbūt ta džiugi žinia gali būti susijusi su šeimos pagausėjimu. Abi šios kortos taipogi yra ir labai puikios kūrybiniams projektams. Imperatorienė rodo augimą, estetiką, norą kurti kažką gražaus, kažką komfortiško, kažką skanaus, o taurių tūzas rodo tą kūrybą besiveržiančią per kraštus, taip, irgi tą tokią kūrybinę kibirkštėlę, kuri gali ateiti po ilgo laiko. Taipogi taurių tūzas gali rodyti kelionę prie vandens, į spa, prie jūros, taip, imperatorienė gali reprezentuoti tą atostogų atmosferą, taip, kai jūs esate labiau atsipalaidavę negu įprastai. Taurių tūzas gali rodyti ir pavyzdžiui išėjimą išgerti kavos su ta imperatorienė, tai gali būti ir jūsų mama, kurią jūs pagaliau galėsite atsiverti, papasakoti, kaip jums sekasi, taip labai toks šiltas pokalbis gali būti, panaši situacija kaip ir pirmąją savaitę. Na ir vėlgi vienas jūsų tas kabliukas, tai yra monetų ketvertas. Apskritai monetų ketvertas yra nuostabi korta, kuri reprezentuoja būtent santaupas, finansinį pagrindą po kojom, tam tikrą pastovumą, saugumą ir komfortą. Tik problema dažniausiai su šita korta būna ta, kad kaip matome, vyrukas per daug stipriai yra apsikabinęs tas savo monetas ir tai gali būti jūsų baimė išeiti iš komforto zonos, nes jums labai patinka dabar, kur jūs esate ir jums baisu kažką tai keisti savo gyvenime. Na, jūs esate žemės ženklas, pas jūs pokyčiai ateina labai lėtai, jūs 9 kartus pamastysite ir 10 kartą kirpsite ir tai nėra garanto, kad jūs tą 10 kartą nukirpsite, galbūt jūs dar 5 kartus pamastysite, taip. Ir čia yra kaip tik jūsų korta, tas monetų ketvertas, jūs taip dažniausiai būnate įsikabinę į savo pinigus ir mes turime dvi absoliučiai skirtingas nuotaikas čia. Mes turime norą pajausti prabangą, nusipirkti kažką malonaus, pasilepinti, nueiti skaniai pavalgyti, nuvykti į komfortišką, estetišką kelionę, taip. Atsipalaiduoti ir negalvoti apie pinigus. Ir čia atsiranda tas bumbėjimas apie pinigus, baimė juos prarasti, aš juos taip sunkiai uždirbau. Ir tai gali numušti nuotaiką visiems aplinkiniams. Ir greičiausiai vis tiek, pavyzdžiui, tos pinigus teks išleisti, bet tie pinigai nebus išleisti taip pozityviai, taip. Tai čia gali būti, kad galbūt jūsų moteris nori, kad jūs jai kažką nupirktumėt, ar tai kažkokie tais bendri šeimos pirkiniai, ar kažkokios tai kelionės, bet jūs labai jau nenorėsite paleisti tų savo pinigų, taip. Bet kartais reikia paleisti tas savo santaupas, reikia investuoti, reikia atsipalaiduoti, negali būti visas gyvenimas susietas tik su pinigais, taip. Pinigai jums kaip po tokie laimės neatneša. Laimė atneša tai, ką jūs galite nusipirkti, įsigyti už tos pinigus, taip.
Tai vat nepamirškite to, kad viskas gerai, jūs puikus taupime, uždirbime pinigų, bet pasižiūrėkite, ar jūsų tas fokusas į pinigus ir bambėjimas apie juos, ar negadina jūsų šeimai džiaugsmo va tos vat atmosferos, taip? Iš gerosios pusės visos kortos kartu gali rodyti, kad bus pagaliau sukurtas labai stiprus rimtas fundamentas būtent su šita imperatoriene ir tai jūs užpildys didžiuliu džiaugsmu ir euforija, kad pagaliau yra žmogus, su kuriuo galima sukurti tą finansinį pagrindą. Ir tas finansinis pagrindas gali būti, kad jūs kažką, pavyzdžiui, kartu įsigyjate, arba tai, pavyzdžiui, jūsų abiejų turtas, arba jūs atsidarote kažkokią bendrą banko sąskaitą, galbūt atsidarote bendrą verslą, taip kartu viskas, kas jums asocijuojasi būtent su bendru finansiniu pagrindu. Imperatorienė, kaip ir sakiau, taipogi gali būti jūsų mama ir, pavyzdžiui, jinai atiduos jums dalį savo santaupų ir tai jūs labai pradžiugins. Taip, tai kažkokia moteris, kuri jumis pasirūpins, išklausys, arba tai jūs būsite šita moteris, kuri norėsite būti pilnai toj moteriško energetikoje, save palepinti, šeima pasirūpinti, na ir kažkas bus susijęs su santaupom, jų taupimu ar išleidimu ir labai džiugiomis emocijomis. Tai vat kiekvieną savaitę nepamirškite va to vat vieno kabliuko ir praeikite sėkmingai tą kiekvieną savaitę, labai sąmoningai, galite net savo užsirašyti būtent į ką reikia orientuotis kiekvieną iš jų ir praėję šitas pamokas teisingai jūs įgysite daug išminties, taip, ir dar kartą noriu priminti jūsų mėnesio patarimą, lazdų penketas, korta, kuri dažniausiai reprezentuoja konfliktus, išorinius arba vidinį va tokį irzulį, bet šita korta sako, neskubėkite konkuruoti, neskubėkite įsiplieksti, parodyti savo agresijos, turite labai protingai praeiti per tuos susidūrimus ir išaugti, taip, ir pasižiūrėkite, nors atrodo šitoje kortoje žmonės turi konkuruoti, bet jie dirba išvien, kad pasiektų tos pusiausvyros, taip, labai graži šita korta ir labai puikiai reprezentuoja būtent jums siunčiamą mėnesio patarimą, taip, kad šitie susidūrimai neniokoja, nenaikina, šitie susidūrimai verčia labai užaugti, subręsti ir įgauti daug išminties. Tai vat labai turiningas, gražus jūsų mėnuo. Ir pabaigai dar kartą priminimas jūsų mėnulio žinutė. Žinojimas ateina mokantis, išmintis gyvenant. Tai vat būtent tie kabliukai kiekvienos savaitės, jie bus jūsų gyvenimiškos pamokos, kurios jums gali po to labai padėti ateityje kitose gyvenimo situacijose. Jūs galite išmokti būti empatiškesni, jūs galite išmokti suteikti kitiems laiku pagalbą, arba jūs galite išmokti laiku iškomunikuoti savo skaudulius ir tai labai gali padėti santykius sutvirtinti, kad jie nepereitų į toksiškumą. Čia jūs galite pamatyti, kad ne viskas taip juoda, kaip jūs įsivaizdavote, pavyzdžiui, taip, jūs išmoksite originaliau mąstyti, kūrybingiau išeiti galbūt iš savo komforto zonos, arba laiku sustoti ir pamastyti, na, arba pasiaukoti taip dėl tam tikrų tikslų. Trečiąją savaitę jūs išmoksite arba kontroliuoti savo tą juodąją pusę, tą nesąžiningumą, taip, kuris jums galbūt iki to laiko atrodė nieko čia tokio, arba jūs suprasite, kad galbūt ne visais reikia pasitikėti ir būti budresniais. Nu, paskutinėje savaitę arba jūs tiesiog mėgausitės, arba jūs vėlgi išmoksite panašios pamokos, ką ir antrąją savaitę, tai yra kartais reikia paleisti savo komforto zoną, pažiūrėti iš kito kampo ir pasimėgauti, o ne bumbėti ir sėdėti savo toje
vietoje ir sakyti niekur aš neisiu, man ir čia gerai, taip. Išmokti atsipalaiduoti. Čia labiau paskutinioji savaitė net ne kiek išeiti iš komforto zonos, bet išmokti atsipalaiduoti, atsikvėpti. Būtent tai jums ožiaragiai būna labai sunku padaryti, nes jūsų dėmesys visada keliauja į darbą ir pinigų uždirbimą ir karjerą ir kaip čia sukurti tą fundamentą, taip. Tai kartais reikia tiesiog atsipūsti. Tai brangieji ožiaragiai, linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.